Vėl 100 sekundžių, vėl per 100 sekundžių duosiu krūvą klausimų, tu atsakai nebūtinai ilgai, ping-pongų principu važiuojam. Važiuojam. Kom norėjai būti vaikystėj? Futbolininkas. Ideali diena yra kai? Išsikrovęs po darbo į numiegot. Ką dainuotum karaoke? 3 milijonai. Ar kad nors turėjai pravardę? Visada. Kokią? Sandžius. Ok. Maistas, kurį galėtum valgyti kasdien? Makaronai. Kaip tavo draugai tave apibūdintų? Geras. Geriausia dovana, kokią esi gavęs? Kelionė. Kur matai save po 5 metų? Vaikų darželis. Vėlėka, gerai, mažiau toliau. Jeigu būtum superherojas, kokią supergalę turėtum? Skristum. Ką darytum, jeigu laimėtum loterijoje? Džiaugčiaus. Repas ar rokas? Rokas. Mėgstamiausia grupė? Muse. Ok, stiklinė yra puspilnė ar pustuščia? Puspilnė. Jeigu reikėtų kažką gražinti į madą, ką gražintum? Neatsakysiu šitą. Ok, geriausia tai apibūdinti daina. Pirmas kažkauna galvą. Kunigunda. Ok, kola ar vanduo? Vanduo. FIFA ar PES? FIFA. Mėgstamiausias prekį ženklas? Nike. Ar turi savo idealą? Ne. Dalykas arba pasiekimas, kurio labiausiai didžiuojasi? Lietuvos rinktinė. O. Tai simboliškas, paskutinis klausimas, mes jau užbaigėm šitą viską. Kaip pats vertini, kaip galvoji, kiek atsakai? Teisingai. Šiaip, kiek atsakymų buvo? Buvo gal 20.